Viskas priklauso nuo to, kokia yra švietimo sistema, kiek jinai yra įgalinanti, kiek jinai yra pagal kažkokį tai vieną standartą ruošianti tą žmogų. Demokratiškumas, žmogaus asmenybės, didelis gerbimas ir vaiko ugdymas mąstyti ne viena kryptimi. Atrodo kelrodžio žvaigždė šiandien dirbant mokyklos reformoj. Jeigu mes norime pokyčių, tai turim pradėti kiekvienas nuo savęs. Ir Meilė Lukšienė sakė, kad mokytojas yra tas pavyzdys, mokytojas yra tas židinys, kuris gali uždegti kitus. Didesnis dėmesys turėtų būti tam žmogui, kuris mokys kitus. Mes nesame nei batsiuviai, nei kirpėjai, bet mes esame ugdytojai. Ir kad tas rezultatas, kurį mes norime pasiekti, jisai yra visų pirma per vertybinius dalykus grįstas, ne konkretus kažkoks rezultatas. Norim ją padaryti visai ne paviršium, o iš esmės modernizuoti mūsų mokyklą, pasivyti pasaulį. Mes eisime toliau, kad ta jaunoji mūsų asmenybė, kuri auga, jinai būtų ir emociškai stabili, laiminga, tik laimingas žmogus, kūrybiškas žmogus ir kurs tą gražią ateitį, apie kurią svajoja Meilė Lukšienė. Dabar kaip tik ateis kalbėti daktarė Eglė Pranckūnienė, kuri yra LETA prezidentė, tai yra Lietuvos edukologų tyrėjų asociacijos prezidentė, taip pat yra mokyklų tobulinimo centro vadovė ir Klaipėdos universiteto dėstytoja. Tai aš manau, kad Eglė, mes matyt galim šitą užsirašyti, kad tikrai LETA konferencijose verta pakalbėti ir apie tą lietuviškumą mūsų moksle. Tai dabar jau suteikiu žodį jums. Tai laba diena, mėly kolegos, tikrai labai didelė garbė čia būti šiandien su jumis. Ir labai puikiai atsimenu, kai buvo atidaryta Meilės Lukšienės auditorija, teko dalyvauti gyvai tame renginyje ir turbūt sunku buvo įsivaizduoti, kad kažkada ta auditorija bus apleista. Tai labai smagu, kad vis tik atstatyta ta istorinė tiesa ir vėl čia yra prisimenama Meilė Lukšienė ir jos visi darbai. Ir šiandien tikrai, kai Vaiva pakvietė į šitą konferenciją, tikrai daug galvojau, apie ką čia reikėtų šiandien kalbėti. Ir nutariau prisiminti šiek tiek ir pasižiūrėti į tą laisvojo ugdymo kryptį. Nes tai turbūt yra viena iš tų tokių esminių idėjų, kurios buvo visos švietimo reformos pagrindas ir pasižiūrėti, kasgi vyksta su ta kryptimi, ar mes toliau keliaujame tą kryptimi, ar mes kažkur tai einam kažkokiais tai šalikeliais, čia kaip ir konferencijos pavadinimas apie tos labirintus, kryžkelės ir taip toliau. Ir savo šitame pranešime aš remsiuosi tokiu tyrimu, kurį mes pradedame su kolegė Daiva Penkauskienė. Mes surinkome interviu iš 18 žmonių aktyviai dalyvavusių švietimo reformos darbuose. Ir tai čia viena kita įžvalga bus būtent iš tos medžiagos. Ir taip pat ir vis tiek tenka daug dirbti su mokytojais mokyklose, klausytis jų įvairių reakcijų, įžvalgų, nuomonių, kaip jie vertina pačius įvairiausius mūsų švietimo procesus. Tai kažkiek tai remsiuos būtent ir tuo. Ir čia turbūt jau tokios chrestomatinės citatos, kasgi yra, kogi mes siekiame, ko buvo siekiama švietimo reforma, koksgi buvo jos tie konceptualieji pagrindai. Ir būtent čia turbūt ir yra tie patys tokios ryškios citatos apie tą humanistinę pakraipą ir tą bendrą reformos kryptį. Ir apskritai turbūt visi čia irgi
daugelis čia esančių labai gerai prisimena tuos laikus. Ir vis tik reformos pradžioje buvo toksai labai rimtas, toksai konceptualus susidūrimas tarp dviejų tokių labai skirtingų požiūrių į ugdymą. Ir būtent ta laisvojo ugdymo kryptis ir būtent ta klasikinė, taip vadinama, pedagogika, ta sovietinė pedagogika. Ir tikrai turbūt prisimename, kad tarp šitų dviejų krypčių vyko labai arši kova. Ir gal toliau kalbėsim apie tai, kas vyksta dabar. Tai dabar irgi turbūt daug vyksta įvairių tų kovų dėl įvairių sampratų ir taip toliau, tačiau, turbūt tuo metu buvo tokia labai aiški takoskyra. Žodžiu, buvo tie, kurie yra už šitą kryptį ir yra tie, kurie vis tik galvojo, kad vis tik reikia išsaugoti, kad labai daug buvo teigiamų dalykų toje sovietinėje mokykloje ir reikia išsaugoti. Ir va čia, kaip kalbėjo profesorius Naglis, tai man vis buvo ta mintis apie tą reformą, žodžiu, tai turbūt šiuo atveju ir buvo tai, kad vis tik buvo sukurta ta nauja forma, kad jau reikėjo šiuo atveju į tą naują formą sudėti, o ne tiesiog taisyti tą buvusią formą. Ir vėlgi čia turbūt visi labai mes puikiai prisimenam, kasgi buvo tokios pagrindinės idėjos to laisvojo ugdymo krypties. Tai aišku, pirmiausia, tai buvo žmogus, visame kame žmogus centre. Ir sąžinės, minties laisvė, artimo meilė, ir visi tie tokie vertybiniai, humanistiniai pagrindai. Ir labai ryškus posūkis mes nuo tokio tarnavimo visuomenės, kaip švietimas buvo tik instrumentas tam tikriem dalykam, perėjome prie būtent tos asmenybės ugdymą skatinančios pozicijos. Ir taip toliau. Čia viskas tikrai šitai auditorijai yra puikiai žinoma. Tai buvo tam tikros pedagoginės idėjos, kurios buvo irgi sutinkamos labai įvairiai, tačiau buvo ir būtent ideologinės idėjos, būtent pats tas sovietinės ideologijos atsikratymas. Ir čia va viena citata vienos mūsų tyrimo dalyvės, kuri ir kalba, kad kaip ji buvo įsižeidusi, tiesiog visas tas virsmas sukėlė labai tokią stiprią tokį traumos pojūtį, kad visas tas sovietmetis tiesiog nuslėpė daug tiesos ir, žodžiu, tiesiog buvo labai daug melo ir reikėjo tiesiog labai daug ką permastyti ir priimti tą naują realybę. Tai būtent tos patirtis daugam buvo iš tikrųjų labai traumuojančios. Ir kalbant dabar apie tą dabartį, tai pirmiausia, aš noriu pasiremti tuo, kad kas apskritai dabar pasaulyje yra mąstoma apie švietimą ir tiesiog parodyti, kad va, to meto mąstymas, jis yra labai artimas toms turbūt naujausioms idėjoms, vat ką mes ir dabar buvo kalbama apie tą gyvenimą toje nežinomybėje, rengimasi tai nežinomybei. Ir tikrai dabar yra daug kalbama apie švietimą nežinomybei ir daugybę kitų tokių panašių tų dalykų, bet visa tai yra susiję su va, ta naujaja realybė ir tos realybės tokiu permąstymu. Ir kokiagi ta naujoji realybė, tai kad vis tik ypač pandemijos, karai, visa ta tikrai tokia dramatiški tokie įvykiai pastarųjų metų, jie parodė va, to sutraukito tęstinumo tokią būseną.
Taip pat, kad labai tokie didžiuliai, labai tokie rimti pokyčiai vyksta įvairiose srityse, sakykime, ir pandemijos, ir karai, ir įvairios teroristinės įvairiausios apraiškos terorizmo. Ir tiesiog stipriai susviravęs pats demokratijos institutas, ekologinės katastrofos, na ir daugybė kitų dalykų, žodžiu, kalba apie tos tokius hiperpokyčius, kuriems neįmanoma pasiruošti, bet tu gyveni tuose pokyčiuose. Na ir kalbama apie tai, kad švietimui vis sunkiau sekasi atliepti tos poreikius ir žmonių, kiekvieno žmogaus asmeniškai, ir visuomenės. Ir taip pat gyvename toje antropoceno epochoje ir vėlgi, tai kągi švietimas čia gali padaryti, kaip švietimas gali prisidėti. Ir taip pat daug yra diskutuojama apie tai, kad ypač vakarų pasaulyje, išsivysčiusiose šalyse sąnaudos švietimui auga, bet rezultatai prastėja. Ir jie tiesiog dramatiškai smunka, tą parodė ir PISA tyrimas kaip tik paskelbtas praeitais metais. Na, bet kalbama apie tai, kad gal mes jau nebe tai matuojame, kas yra svarbu. Gal tai, kad tie rezultatai prastėja, jie nesusiję su tuo, kad kažko mes nebeišmokome, bet galbūt ne to mokome ir ne tą matuojame. Gal yra kalbama daugiau apie tai. Tai rodo būtent tai. Na ir be abejo, labai daug įvairių tokių dramatiškų dalykų išgyvena pati švietimo bendruomenė, švietimo praktikai. Tai tikrai išgyvenamas protų nutekėjimas labai stiprus iš švietimo srities, perdegimas, psichinės sveikatos problemos, apskritai labai tas nuolatinis patiriamas stresas ir taip toliau, ir dėl to vis sunkiau pritraukti žmonių į sistemą. Na ir jau nekalbant apie dirbtinį intelektą, visus tos kitus dalykus susijusius su pačia technologijomis ir skaitmenizavimu. Na irgi svarstoma, kad švietimas turbūt turėtų orientuotis į tokius naujus taikinius. Tai va, būtent Žemės kaip planetos išsaugojimas, visų tų visuomenės skaudulių gydymas tam tikras, santykių tarp žmonių, dėl to, kad tikrai klesti individualizmas ir technologijos dar labiau atitolina. Dabar būnant mokyklose labai daug kalbama apie tai, kad kaip mokiniai tiesiog nenori nieko daryti kartu, nori tiesiog užsidaryti, būti po vieną, atsiskirti, kad niekas tik tai jų nejudintų. Ir būtent santykių klausimas, kiekvieno žmogaus klausimas, ir visi, tai čia būtent ir eina kalba apie tuos egzistencinius, tos ontologinius dalykus, kurie darosi vis labiau svarbus. Ir apskritai, kad turėtume keisti tą sėkmės sampratą, nes kaip čia irgi buvo kalbama apie tą konkurencingumą, kaip laimėti toje konkurencinėje kovoje ir taip toliau, bet galbūt sėkmė jau turėtų būti visai ne tai, gal sėkmė turėtų būti tai, kad mes gyvenam taikoje, santarvėje, kad mes sudarome tas lygesnės galimybės visiems, kad mes sugebame susikalbėti, susitarti, kad sugebame kažkokią gerovę sukurti kiekvienam žmogui ir bendruomeniai. Gal tai yra ta tokia naujoji sėkmės samprata. Na ir visa tai iš tikrųjų labai panašu, tos idėjos labai panašios į tai, kuo remiasi būtent laisvojo ugdymo kryptis. Ir 21 metais UNESCO tokį išleido dokumentą, kad toks naujasis susitarimas dėl švietimo, ir būtent tame susitarime ir pabrėžiama, kokiegi turėtų, vėl prie kokių tokių esminių dalykų turėtume sugrįžti. Tai aišku, kad esminė kryptis yra ta, kad jeigu norime tą pasaulį išsaugoti, tai turime ir švietime daug ką keisti. Ir tie principai tikrai tokie labai mums girdėti, ar ne, ta solidarumo, bendradarbiavimo principais grindžiama ta pati pedagogika, žodžiu, tas empatijos, atjautos, sugyvenimo mokymas, taip pat ugdymo turinys, kuris irgi nukreiptas į
į tą savarankišką mąstymą, į tą kūrybą, aktyvų dalyvavimą kultūroje, kultūrų įvairių pažinimas. Mokytojų tas vaidmuo, kad mokytojai nesraigteliai tiesiog toje sistemoje, bet laisvi ir kūrėjai ir visuomenės, ir švietimo, ir pagrindiniai varikliai tos transformacijos. O mokykla va būtent tokia saugi vieta kiekvienam. Ir mokykla kaip tam tikras to tvaraus pasaulio modelis. Ir man tikrai šitos idėjos labai labai artimos tam, kas buvo kalbama švietimo reformos pradžioje, kas yra toje laisvojo ugdymo kryptyje. Galbūt šiek tiek kitokia retorika, bet esminės mintis yra tikrai labai labai panašios. Na ir dabar tiesiog kaip tas prisimenama, kaip buvo kuriama ta laisvojo ugdymo kryptis ir kągi apie tai kalba šalininkai, kurie labai pritarė, kuriuos tiesiog vežė šitą laisvojo ugdymo idėją. Ir čia viena citata, kur sakoma, kad viskas atrodė labai patraukliai, pritrenkiančiai ir iš tikrųjų gyvenom lūkesčiais. Aš kalbu matyti ne tik apie savo būseną ar jausmą, bet apskritai. Na ir pedagoginė bendruomenė gyveno tokio laukimo, lūkuriavo ir džiaugsmingo laukimo akimirkoj. Turbūt, kad galų gale, švietime bus esminiai pokyčiai. Tai ir šiuo atveju be abejo buvo iš tikrųjų neįtikėtinas susitelkimas, entuziazmas. Ir aš drįsčiau sakyti, beatodairiškas pasinerimas į šitą naujo švietimo idėją. Pamirštant daugą, šeimą, namus, kokią nors nesutvarkytą buities detalę namuose, nes tai buvo, bet tai buvo tam tikras, romantizmas, toks revoliucinis romantizmas. Ir turbūt čia irgi daug yra žmonių, kurie tą romantizmą puikiai prisimena. Bet kaip sakiau, vyko tikrai labai rimta idėjų kova ir ta visa ta atmosfera ji buvo labai konfliktiška. Ir šiek tiek apie priešininkus. Kad tas laikas, jis buvo labai sunkus ir labai konfliktiškas. Ir kodėl buvo tas konfliktas? Kad ko gero to konfliktiškumo esmė ar priežastis buvo tai, kad mokytojai toj tarybiniai mokykloj, jie jautėsi vaiko atžvilgiu viską galintis. Tiesiog jie aukštesni, o tas vaikas, tai jau maždaug čia dėl visko jisai kaltas. Jeigu jis nesuprato, jisai kaltas. Jeigu jis neišmoko, jisai kaltas. Žodžiu, jisai kaltas ir kaltas. O čia staiga pasiūlo tą lygiavertį santykį. Ir man regis, kad mokytojams buvo labai skaudu priimti, nes ta mokytojo aureolė, pačių mokytojų įsivaizduojama, tu turėjai nusiimti tą aureolę, tu turėjai galvoti tai, kad tu esi toks pats žmogus, kaip ir visi kiti, ir tu tiesiog esi to vaiko vedlys. O tam, kad tu būtum vedlys, turi būti šalia jo. Tu turi jo nemenkinti, nežeminti. Ir čia turbūt tik vienas sluoksnis to konfliktiškumo, turbūt buvo ir daugybė kitų priežasčių, kodėl buvo tiek tai konfliktiška ir įelektrinta, bet matyt tas apskritai tų aureolių, tų karūnų nusiėmimas ir buvimas tame lygiavertiškame santykyje, turbūt tai buvo vienas iš tų sunkiausiai dalykų, kuriuos reikėjo sunkiausiai įveikti, sunkiausiai pereiti. Ir kurgi mes nuėjome per tą laiką. Ir yra įvairių, tikrai daug labai jau yra išnagrinėti visi mūsų reformos keliai, klystkeliai, kryžkelės įvairios ir tie labirintai ir taip toliau. Ir Vaiva Vaicekauskienė yra irgi tokius suskirščiusi mūsų reformai tam tikrus etapus, kurie po to dar buvo kitaip permastyti. Bet čia turbūt esmė yra ta, kad kažkurioje vietoj turbūt ta kryptis, ji kažkur turbūt buvo, nesakyčiau, kad sustabdyta, bet turbūt atsirado kitų kažkokių tai dalykų, kurie tą laisvojo ugdymo kryptį paskandino tiesiog, žodžiu, visokiuose matavimuose, vertinimuose, biurokratizavime pačios sistemos ir taip toliau.
Ir tada tarp tų dviejų tokių paradigminės tos kovos atsirado ir kiti dalykai, kurie įnešė, žodžiu, labai daug, kurie mus nuo tos krypties turbūt kažkur tai nusuko į tuos klystkelius. Tai ir tos neoliberalios idėjos, kurios ypač susiję su tais visais vadybiniais procesais. Ir įvairios interesų kovos. Irgi turbūt, kai į švietimą plūstelėjo labai didžiuliai ES pinigai, turbūt irgi pasidarė švietimo laukas toksai kaip labai didelių interesų laukas. Ir tai be abejo irgi tampė tą švietimo anklodę į visas pusės. Taip pat, aišku, labai daug ką čia nulėmė ir ta demografinė krizė, kad labai stipriai susitraukė pati švietimo sistema ir tada prasidėjo didžiulė konkurencija ir visi tie kiti procesai. Ir turbūt esminis dalykas tai buvo tas švietimo politizavimas. Tai, kad mes pradėjome švietimą tvarkyti visiškai kitais pagrindais, jisai tapo labai priklausomas nuo politinių sezonų ir jis pradėjo būti blaškomas tas laivas į visas puses ir ta kryptis kažkur tai buvo prarasta. Ir turbūt 2015 metais, kai buvo priimta geros mokyklos koncepcija, turbūt tai buvo toksai etapas, kai vis tik sugrįžome prie būtent to laisvojo ugdymo krypties ir visa ta koncepcija, jinai tuo paremta, jinai remiasi lygiai tą pačią retoriką, tom pačiom idėjom ir tarsi jau atrodė, kad galbūt jau tokį pasiekėme tam tikrą susitarimą ir turime kažką tai, kas vienyje ir tą visą švietimo bendruomenę ir taip pat ir politinius tuos sprendimus, kad turime kažkokį tai pagrindą. Bet turbūt po kažkiek metų vėl kažkur tai nukrypome kažkokia tai kita linkme. Ir tiesiog dabar, kadangi turime atnaujintas programas, tai norėjau ir pasiremti, kas vyksta su pačiomis programomis, kad tarsi programų įvade, tarsi idėjos yra tos labai panašios. Ir netgi ir sakoma, kad bendrosios programos nuosekliai plėtoja ankstesnių metų programuose įvardintą vertybėmis ir kompetencijomis grįsto ugdymo turinio kryptį. Ir taip toliau, ir taip toliau. Viskas kaip ir tarsi tą pačią kryptimį einame. Tačiau, ką dirbant mokyklose su mokytojais, ką girdime iš mokytojų. Ir būtent iš tų mokytojų, kurie ir buvo tie laisvojo ugdymo krypties tokie didžiausi šalininkai. Su kuo jie susiduria, ko jiems, žodžiu, kur jie mato tos prieštaravimus. Tai pirmiausia, kad pats turinys, jis yra labai stipriai dalykinis, orientuotas į dalyką ir į tą siaurą tokią dalykinę specializaciją ir jis ir iš tikrųjų perkrautas ir tarp tų detalių pametamos esminės idėjos. Kad vis tik dalykas vis tiek dominuoja, jis yra pagrindinis karalius. Kad turinys vis tiek perdėm yra akademiškas. Kad trūksta, nors kalbama apie integraciją, apie tą visuminį pasaulio vaizdą, vis tiek tai tarsi paliekama patiem mokytojam atrasti vėl tuos ryšius ir nors labai daug buvo tikėtasi, kad būtent per programos padės tai daryti, tačiau mokytojai to sunkiai atranda. Toliau, kaipgi vertinti ir ugdyti tas kompetencijas, žodžiu, kaip stiprinti tą vertybinį pagrindą, kai visi kiti procesai tarsi kreipia visiškai kitą linkme. Toliau, aišku, kas daugiausia dėmesio kelia tų klausimų ir tų iššūkių, tai būtent, kad yra didžiulė nedermė su visa vertinimo sistema, ar ne, su egzaminais, su visais patikrinimais ir taip toliau. Ir vis tik, kas vyko dabar, kai buvo labai daug diskusijų dėl tarpinių patikrinimų ir dėl visų tų kitų dalykų, kad vis tiek mes norime pagauti tą vaiką, pagauti, ko jis nemoka, ar ne, norime nubausti tarsi tą vaiką, bet mes nesistengėme padėti vaikam atskleisti, mokiniam atskleisti, ką jie moka,
ką jie geba. Ir apie tai irgi daug diskutuojama pastarojų metu. Na ir apskritai, kad vis tiek mokykla, kaip ir ji labiausiai vertinama būtent už tą grinai siaurą tą akademinę pažangą, būtent tai yra pagrindinis rodiklis, pagal ką mokyklos yra vertinamos, o, sakykime, visos mokyklos pastangos orientuotis į tuos vertybinius dalykus, įtraukti visus mokinius, jos dažnai yra nepastebimos ir neįvertinamos ir dėl to tiesiog nusvyra rankos ir nebelieka motyvacijos būtent tai daryti. Nors kaip ir nuostatos ir tikėjimas, kad tai yra ta gera kryptis, tai išliko. Na ir tai kasgi išliko? Ir vėlgi vienas iš mūsų tyrimo dalyvių ir kalba. Retorikos išlikę. Retorikos tikrai išlikę. Švietimo įstatyme yra tos retorikos pakankamai. Na ir mokytojų tas angažavimasis, nors čia sako apie vyresnės kartos mokytojus, tačiau turbūt ir turime labai puikių jaunų mokytojų, kurie tikrai labai tiki būtent tą kryptimį ir labai daug pastangų deda, kad ji vyrautų mūsų mokyklose. Bet apie ką kalbėjo ir Naglis, kad ko dabar stinga, tai to tokio gilesnio strateginio žvilgsnio, kuria linkme mes einam. O kad mes galėtume švietimą strateguoti, mes turim patį Lietuvos projektą išmanyti. O tas Lietuvos projektas irgi tampa retorinis. Ir turbūt dėl to ir buvo Vitos klausimas apie tą Lietuvą 2050. Nes turbūt ta laisvojo ugdymo kryptis, ji labai atitiko bendrą tą valstybės viziją. Mes norėjom kurti laisvą valstybę, kurioje būtų gerbiamas žmogus, žodžiu, ir visa tai buvo labai susiję. O dabar tarsi tai kažkaip tai išsiskyrė šitie keliai. Na ir tai kągi daryti, kokiasgi išvadas galime padaryti iš to, kad turbūt tas toksai paradigminis blaškymasis jisai tebesitęsia ir praktikos lygmenių, ir teorijos lygmenių, tik tai turbūt jis dabar yra dar sudėtingesnis, nes tada buvo labai aišku, tu už ar prieš, žodžiu, buvo dvi linijos, buvo didelė kova, bet buvo tikrai daugiau to aiškumo. Tačiau, ką irgi akcentuoja ir mūsų tyrimo dalyviai, kad vis tik kas pasikeitė, ką mes vis tik pasiekėm, kad vis tik vaikas jau yra žmogus. Vis tik jau tikrai, tai jau mes atsistojom su vaiku ant to paties laiptelio, ar ne? Mes kaip mokytojai, kaip švietėjai, mums jau vaikas yra žmogus. Tai čia turbūt yra labai didžiulis pasikeitimas, bet ir jis jau yra įvykęs. Tačiau vis tik visa vertinimo sistema ir mokyklų, ir mokinių, ir mokytojų, ir vadovų, ir visų, ji iš esmės prieštarauja tai laisvojo ugdymo sampratai. Ir būtent ji kelia tikrai tas pačias didžiausias įtampas, bet ji taip pat ir nesukuria kažkokios vertės. Kuo mes daugiau bevertintume, bematuotume, mes nesukūrėme iš to kažkokios tai naujos vertės, kuri padėtų eiti į priekį. Jinai daugiau kelia tokią erzelį, įtampas ir neskatina vis tik to ėjimo į priekį. Ir vis tik, kas irgi išliko, tikrai turime daugybę žmonių, didžiulę bendruomenę, kuri yra kaip ir ištikima tom idėjom, tiki tom idėjom ir viską daro, kad tos idėjos būtų gyvos. Tačiau dažnai susiduria su tikrai labai didžiuliais tokiais trikdžiais, iššūkiais ir problemomis. Bet vis tik ką turime, tai turime tikrai itin brandžią profesionalų bendruomenę ir mokytojų, ir vadovų, ir dėstytojų, ir tyrėjų, ir visuose lygiuose. Tikrai mūsų branda iš tikrųjų išaugo, nes tada tikrai labai trūko žmonių, kurie apskritai išmano, kurie turi tą patirtį. Visa vyko tokiame mokymosi procese. Dabar vis tik turime didžiulę bendruomenę. Na ir turbūt nereikia kažkokių tai daug tų dviračių išradinėti, ar ne? Aišku, pasikeitęs kontekstas, nauji tie iššūkiai, tačiau turime tikrai labai stiprius pagrindus ir vėlgi turbūt panašiai apie ką kalbėjo ir Naglis, kad
na, kad tiesiog tęskime tai, ką sukūrėme, ką turime ir aš kažkaip tikiu, kad kada nors viskas bus gerai. Tai ačiū uždėmesi.